Labą dieną visiems. Šitelį gal tu pradėsti. Tai ką, žinot, kokios permainos buvo, tai Mindaugo prašymas iš esmės yra išplatintas, nežinau. Galbūt Mindaugas žodį dar nuo parko, tada kautinu. Tai ką, dėkuoju, kad tiek gausiai susirinkot su gerbiamu federacijos prezidentu Arvydu Saboniu. Iš tiesų visą savaitę turbūt analizavom šią situaciją, kodėl iškilo, kokie galimi sprendimo būdai. Ir, sakysim, kelios dienos jau analizavome sprendimą, tokį formatą, sakysim, galbūt galėtų išspręsti situaciją, jeigu jis grįžtų į krepšinio federacijos prezidentus. Sakysim, nežiūrint, kokios priežastys paskatino jį pasitraukti ir panašiai, jis minėjo. Analizavom, prie kokių sąlygų jis galėtų grįžti. Ir supratome, kad iš tikrųjų, sakysim, pilietiškumas turėtų prioritetą, asmeninės kažkokios tai, na, asmeniai galbūt interesai ar ambicijos tikrai negali būti aukščiau krepšinio, aukščiau nacionalinių interesų, ir priėmė tokio, sakysim, formato, kad Arvydas grįžta, o aš pasitraukiu. Tai džiaugiuosi, jeigu, sakysim, tai padės atstatyti buvusią situaciją. Pats, sakysim, savo sprendimą su pirma, aišku, motyvuoju noru padėti krepšiniui, padėti krepšinio federacijai. Turėjau nuostabius metus, 7 metus jau šioje organizacijoje. Manau, kad padėjau jai augt, padėjau jai vystytis. Iš tiesų intensyvus metai buvo ir išeinu, sakysim, palikdamas tikrai stabilią, gerai organizuotą, profesionalią organizaciją. Manau, pasirengusią patiem aukščiausiam iššūkiam, organizaciniam, sportiniam. Tikrai labai norėčiau padėkoti visiems vykdomo nariam, krepšinio bendruomeniai, kuri per tuos metus padėjo pergyventi, na, iš tiesų sudėtingas situacijas, sakysim, didelius iššūkius, ir manau, kad savo pareigą atlikau gerai. Aišku, tai daugiau kitiem vertinti, ir žinau, jog krepšinis bus labai svarbi mano ir veiklos ir gyvenimo dalis ateityje, ir būsiu toje sferoje. Kaip sakiau, krepšinis yra labai plati sfera, darbo veiklos yra labai daug. Galbūt daugiau orientuosios į akademinę veiklą, kuri visą laiką buvo mano, sakysim, na, pirmoji veikla. Po to į organizacinę vadybinę atėjau ir tiesiog būsiu šalia ir džiaugsiuos. Šiaip buvo iš tiesų didelė garbė dirbti visų pirma su Vladu Garastu, kuris yra tikrai nuostabi, išskirtinė asmenybė, didžiulė garbė Arvydas Sabonis, ir sutikau daug įdomių, iškilių asmenybių, iš kurių daug išmokau. Manau, kad padarysiu pertrauką šiek tiek šioje veikloje, pasižiūrėsiu iš šono galbūt į tą veiklą, ir tai, manau, bus tikrai didelė nauda man pačiam, ir tikiuosi organizacija tvirtais žingsniais vystysis ir toliau. Tai mano toks komentaras. Ponas Dušinė, ar Savonis įvardino priežastį, dėl kurių jūs turėtumėt pasitraukti? Žinot, mes iš esmės analizavom situaciją. Nežiūrėjom į praeitį, žiūrėjom į ateitį. Kaip mums vėl grįžti į situaciją, kada galbūt visos emocijos nurimtų, vėl ateitų galbūt ramybė ir panašiai. Tai šiuo atveju, jeigu aš galėjau pasitarnauti, kad Arvydas grįžtų, tai aš manau, tai yra pats geriausias mano sprendimas. Ir jo apsisprendimas man buvo lemiamas veiksnys. O jūs įvardė jūs kaip trukdė? Ne, jokiais būdais. Ne. Jūs žinot, Arvydas yra stipri asmenybė, jis išdėstė savo motyvus, sakysim, pasitraukimo. Ir tai buvo, visos tos dienos iš tiesų buvo, sakysim, labai geros atmosferos pokalbiai. Tiesiog mes analizavom, kodėl taip įvyko ir sakysim, kaip galėtume išeiti iš tos situacijos. Ir jeigu mano pasitraukimas iš tiesų gali
sugražinti ramybę organizacijai, ramybę krepšiniui, tai, tai yra labai prasmingas sprendimas. O treneris Kozlovskas gal irgi minėjo Sabonis, irgi grįžti į tokį traukinį? Tikrai nežinau jo sprendimų ir, sakysim, prielaidos buvo išsakytos spaudoje. Jis turbūt labai tikiuosi, kad jisai grįš, labai džiaugčiausi, jeigu jisai grįš ir, ir sakysim, tais metais didžiuliai iššūkiai, pasaulio čempionatas, tai manau, čia jau jie toliau patys koordinuosis ir Arvidas turbūt kalbės su treneriu, aš nežinau trenerio sprendimų. Kaip Paulius Motiejūnas prasidėjo prie jūsų išėjimo iš federacijos? Žinot, kaip sakiau, vienintelis veiksnys mano apsisprendimo yra gerbiamo Arvydo Sabonio ryžtas grįžti. Tai tikrai nenoriu niekaip veltis į jokias asmeninius konfliktus, asmeninės situacijas ir panašiai. Tikrai, jeigu aš labai būčiau norėjęs, turbūt galėjau likt ir, ir, ir sakysim, kažkaip tai eiti, nežinau, iki galo, iki kurio galo nežinau, bet prasmės tikrai nematau. Krepšiniui reikia ramybės, reikia susiklausimo, reikia gero dialogo ir, sakysim, manau, per tuos 7 metus tą bandžiau užtikrinti. Na, deja, sakysim, pastaruoju metu buvo tikrai nemaža įtampa toje erdvėje ir jeigu aš galėčiau šituo sprendimu nuimti įtampą, tai aš, manau, aš teisingą sprendimą padarysiu. Iš šalies, kaip vertinant, jau priėmė sprendimą pasitraukti, kaip vertinat kilosi tą patį konfliktą, ar iš tikrųjų buvo tokios labai jau rimtos priežastys čia, kad, nu, ta krepšinė visuomenė, neva tai intrigos kuriamas ar susiskaldė? Na, žinot, aš tų intrigų nelabai ir mačiau, aš dariau savo darbą. Jeigu taip panalizuot generalinio sekretoriaus darbą, iš tiesų atsakomybė nemaža, visų pirma, žinant, jog, sakysim, federacijai reikalingi nemaži finansai, nemaži yra įsipareigojimai ir panašiai. Darbas nėra toks matomas galbūt ir, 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 ir visą laiką, sakysim, na, taip labai aiškiai suprantamas, nes, žinot, labai daug subjektyvumų, labai daug visgi tokių, sakysim, na, kontaktavimų su žmonėm, kada, žinot, pinigai yra toks dalykas, jie ne visą laiką, taip sakyt, eina vien pagal reklaminės pozicijas, pagal kitus, yra daug asmeninių kontakto ir panašiai, tai tik tas labai, labai daug energijos atima, iš tikrųjų. Tai sakysim, na, visgi per tuos 7 metus jaučiuosi ir, ir, sakysim, ir pavargęs, jeigu taip atvirai, nes, nes tas darbas reikalavo daug ir fizinių, ir moralinių, sakysim, jėgų, tai jaučiu poreikį padaryti pertrauką, jeigu taip atvirai. Tikrai jaučiu poreikį padaryti pertrauką ir džiaugiuosi, sakysim, kad šitas sprendimas sutampa ir šitą situaciją, kad būt ateis tam tikras, na, didesnis susiklausimas ir panašiai. Kaip sakiau, niekada nestačiau savęs į vieną lentyną su, su, su tokiais garsiais žmonėm ir, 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 sakysim, gerbimais, treneris Kozlauskas, galbūt kiti čia, sakysim, šioje situacijoje dalyvavę žmonės, aišku, visų pirma, Arvydas Sabonis ir, ir man tas sprendimas nėra sunkus. Principu, tikrai nėra sunkus, dėl to, kad žinau, jog galbūt ir šituo sprendimu padėsiu kažkaip tai krepšinio bendrai situacijai, sakysim, be jokių kažkokių tai užgautų ambicijų išeinu, jeigu reiks pagalbos, konsultacijos, sakysim, visą laiką esu pasiruošęs ir nematau problemos padėti. Ką matote savo įpėdiniu, ar yra žmogus, kuris savo patirtimą ar sugebėjimus būtų tinkamas šiam darbui? Tikrai nebejoju, kad yra ne vienas žmogus. Įpėdinį, aišku, pasirinks gerbiamas prezidentas, o, o savęs tikrai nesureikšminu. Svarbiausia, kad, nežinot, nėra nepakeičiamų, yra, kaip sako, tik nepakeisti. Ir yra daug vadyboje gerai, ir sporto vadyboje tikrai labai gerai besireiškinčių žmonių ir, ir mes matėm per tuos 7 metus ir per didelių projektų dirbo ne vienas, sakysim, žmogus, kuris, aš manau, tikrai galėtų vykdyti šias pareigas. Žinot, čia tikrai nereikia suasmeninti šitos pozicijos labai, dėl to, kad visų pirma yra Lietuvos krepšinis ir atėjęs, sakysim, į šią poziciją reprezentuoji būtent tą istoriją, tuos laimėjimus, sakysim, nacionalinę rinktinę ir niekas neduoda pinigų tau. Duoda rinktiniai,
krepšinį ir, sakyčiau, įdirbis padarytas nemažas. Aš džiaugiuosi, kad per visus tuos metus mūsų tiek veikla, tiek finansai, sakysim, tiek įplaukos visą laiką augo bendrai paėmus ir, sakysim, turim rezervus finansinius, kurie leidžia kartais amortizuoti situaciją, nes ne visą laiką būna tokia stabili, sakysim, situacija ir kartais reikia pasinaudoti to, tai džiaugiuosi, kad, sakysim, tą irgi užtikrinau. O vieną ir kitą aš nežinau, čia jau pasirinks gerbiamas prezidentas, vykdomasis komitetas, kokia tvarka jie atsirinks būsimą kandidatą, bet aš tikrai labai nuoširdžiai jam linkiu sėkmės. Tai nebus lengvas darbas, bet tai bus be galo įdomus, atsakingas, aišku, didelių iššūkių reikalaujantis darbas, bet tai yra didelė mokykla, visų pirma. Pone Balčiūnai, jums yra pareikšti įtarimai sukčiavimu, ar jums tokiai įtarimai netrukdė tokių pareigų? Na, žinot, ne pats aš susigalvoju tos įtarimus, aš žinau, kad veikla vyko tikrai skaidriai, dėl to nebejoju, sakiau, padedam tyrėjam aiškintis tą situaciją, pridavim visus dokumentus ir aš tiesiog netrukdau daugiau, nesikišu jų veiklą ir panašiai. Tiesiog bus terminas, bus priimti sprendimai, kokie jie bus, pamatysim. Bet manau, kad jinai labai sparčiai išvietė situaciją. Ar prezidentas, galbūt dėl to, galėjo kilti jį pasiekti? Na, žinot, gal reikėtų prezidento paklausti, bet nemanau. Aš tikrai dėkingas, kad toje situacijoje prezidentas, na, labai aiškiai išreiškė savo poziciją. Jūs visi žinote, vykdomasis komitetas vieningai, krepšinio bendruomenė ir panašiai. Tai čia, sakysim, istorija, kuri tikrai nėra pati maloniausia, bet tai tikrai ne dėl to sprendimas priimtis. O Mindaugai, galbūt visą tą sprendimą, tas pokalbis Arvydo, galbūt jis turėjo vykti tyliai, galbūt nereikėjo, bet... Na, aš iš tiesų galvoju, kad per daug emocijų, sakysim, pastarosiomis savaitėmis, jeigu, pavyzdžiui, būtų tas sprendimo variantas pasakytas vykdomojo komiteto posėdėje, kuris vyko, nes vykdomajam komitete aš pats atsistojęs paklausiau, ar tikrai galėtume išspręsti šią situaciją, jeigu aš išeičiau. Nei prezidentas, nei kažkas kitas to nematė, taip, sprendimo. Tai todėl ir mes, sakysim, toliau dirbam savo darbą. Aš turėjau užtikrinti sklandų federacijos darbą iki asamblėjos, bet kai paaiškėjo, kad asamblėjos gali ir nebūti ir, sakysim, tikrai džiugi naujieną Arvydas sugrįžta, tai man tikrai nebuvo sunku priimti tą sprendimą. Sakėte, su prezidentu analizavote priežastis, kodėl tai vyko, tai priejote bendrų išvadų, kodėl tai vyko? Na, iš tiesų, pirmi metai, kada Gerbiamas Arvydas atėjo į krepšinio federaciją, buvo fantastiniai metai. Mes, sakysim, žinot, buvo atranka, buvo Venezuela, buvo olimpiada, galbūt, sakysim, sportiniai rezultatai nebuvo patys aukščiausi, bet vadybinė, organizacinė prasme mes surengėme 3 čempionatus per vienus metus, ko iki jaunimo čempionatus, ko iki šiol nebuvo, ir tamai per tais, sakysim, nuo 2000 turbūt 9 metų kasmet mes plečiam tą veiklą. Tai galbūt po to atėjo nauji žmonės, kurie šiek tiek kitaip matė, sakysim, tą veiklą, panašiai, ir čia turbūt nereikia slėpti, ir treneris Kaslauskas turėjo tam tikrų priekaištų visą laiką man, ir žinot, aš visą laiką stengiuosi atsiriboti nuo emocijų, stengiuosi vertinti pagal aiškius kriterijus veiklą. Tai aiškius kriterijai, žinot, yra ir iškovoti medalį jaunimo čempionatuose, rinktinių pasirodymai, reitingai pasaulinėme, sakysim, federacijų reitinge, toliau finansai, kiti dalykai, tai mačiau stabilų, nuoseklų organizacijos augimą ir nelabai leidausi į šitos, sakysim, polemiką ar emocijas.